atsisiu pasakti mašą, ką man davė riebos, kodėl gyvenime man jis negana netavę, vienų ir liūdnių, kitų ir grūsino, džiugino, netgi kėlė panikę, baisau negu titanį, jis neveikia mane, šitas muzikos tyrus, jeigu piktas klausysiu, aš dar labiau piksiu, jeigu meilė audrėja, aš dar labiau mylėsiu, jeigu džiugina mane, džiugiuosiu su ja, dviese galiu vieną dainą suktyščius metus, galiu žiūrėti klipų už šimtus, kad patys pačius jaučiu į geras knygas, jaučiu į geras tekstas, jeigu viskas kartu, tokia aš dar labiau mėgstu, mėgstu lyriką, mėgstu hardcore, mėgstu piramina, mėgstu ir kvėpsiu iš kojų, galiu garsiai mašinai, galiu ir tyliai, darau tyliai, MC mane nutyliai, Iron Beatis kaip sako, pagarsim tai, nudušio surašyti žodžius, paprastai, kamčinį taškus ir bytą, kėlėmės iš šitą, kai buvo rajone, juk ir tau tai matyta, Iron Beatis kaip sako, pagarsim tai, nudušio surašyti žodžius, paprastai, kamčinį taškus ir bytą, kėlėmės iš šitą, kai buvo rajone, juk ir tau. O buvo kai prasidėjo viskas įsienai, devynmetis berniukas, klausiu hausas, pein, viskas kas iš blogio fonų tėkusėjo, man įjausiu, bet iš grupų laukia, gali pusti gauti, kaimynai klausiu, mamos, kad vaikai neturi, ko renkis, kodėl pas berniuką, per didelis džiepas, per ilgas kelnes, žemynai kepūrė, juk vasaros vidurys, gal ko reikia, gal ko neturi, o man patiko, visi suaugęs, juk broliu 15, jis taip pat rengės, jo draugai respektina, sako, reperis augus, šipsus ir sako, naujienai tave saugome, draugai su balkona bandi trepuoti kaip būsi 90 šitiek pažinti su muzika keli draugai tarp jų aš jauniausias kažką bandom rašyti tikėdami kad gal suskeitėsi laikai keitus ir stilius hopai tapo gomnikais reideriai kas podikais vietoj hiphopo vaksus ansonas ir rokas yra su trimpovos kaip bedar šiek tiek repovos vaksus su domi draugus bendra pasiems nepatiko pačioje neklausyti bet ir tai nepavyko nepas turi kelią ir aš gavau signalą rašyti dėms tad išklausiu originalę ar sako, pagarsim tai paprastai slipsinių taškus į bytą kėlėmės iš šitą, kai buvo rajone juk ir tau tai matyta ar rytas tu sako, pagarsim tai nuo dušos rašyti žodžius paprastai slipsinių taškus į bytą kėlėmės iš šitą viskas to pasakyta juuu.